Galo 15 por aí, também. Ще кашпур. А я ще въпи, ще то йоду. Че плеки им набесу и тасо да гал. Гало боли расим. Да, да скас балка пи, ето скърху му. Žalios. Tai jau turėk juos. O manęs nematai dar? A, jau tu nubėgai į priešinų. Čia kažkur. Saitas yra už upelių. Aš dar tik prie degalinės. Net ne prie degalinės, aš dar tik matau degalinę. Aš negirdžiu. Laimė? Lėt kaip bėgu greitai. Tu gali pasakyti, kokios spalvos namai tu, kur už kurio kampu tu esi, kur jie? Aš bijau bėgti, ne? Aš nežinau, kas kur. Bet, o namą nemat... Ai, tu šitie jau sudarė su ką. O jie kur buvo? Ant žemėlapį, tu man sakyk, sakyk, aš ant žemėlapį neturiu, kad žiūrėjau. Aš dar tik prie pirmų namų. Nesvarbu, zombiai. Aš tada nunavę prie namų, einu link tavęs. O jie kurio pusė buvo? Vakaruose? Tai žmonės. Žmogus nušovė žmogų. Čia aš. Aš juos jūs pašalinsiu. Vieną apkabą. Vieną apkabą iš daiklausio ant. Ant jų patiečia. Visi greičia. Gerai, zombių nebėra, jeigu tu nori. Maistų turėjau, palik man maistų. O kur antras? Ai, tik vienas. Batai, prambais. Jis turi granatų ant, matai?
kaltas, neįdomu. Aš turiu peilių dėklastą. Aš praktiškai nieko iš jų nepaimsiu beveik. Nebent 3-5-7 kulkų turėtų. Aš turiu Hunter Pants, o čia tau išmečiau ant to pačio kūno. Tau vietoj baltų šitas matodas bus geresnis. Ir aš iš jo nelabai ką paėmysiu. Dar vienas signal pistoletas. Nieko jis neturi. Sakė, neturi kompasų. Kompasas pas jį yra. Geltonas reinkotas su radiatorium vidui. Čia gal mašina kokia yra, kad radiatoris. Ir čia mašina, kas fondina. Nelabai. Yra mentūra ir atsigert kažko. Kiek čia zombių mirusių. Čia ne tu zombis iškirtai, visai. Ane? Aš jau per namus dabar. Va, aš turiu, nematau, nežinau ką turiu, kaip pasakysiu. Salimbegas, jo, bet aš nežinau, tai matau gal statį. Tuo atvešiu. Tu išbėgai iš miesto, per pusę išbėgai. Kur uosto? Čia esu viską išlūtinęs, man atrodo. Pirmas ištampas.